Sveiki gyvi. Šiandien po ilgų tų liūčių pučiuką biškį lygtais kaip ir apstoja, nenoriu garsiai kalbėti, nes aplinkui dar debesis visur lauko, nors šiandien yra, sakykime, jau 6 valanda vakaro. Pradėjom kulti kviečius. Tikėkimės, tos Dievas užsuks tą kranelį ten viršui, kuris neleidžia mums visiškai darbuotis taip, kaip priklauso. Tai va, pradėjom kulti kviečius. Deja, nemažai kviečių yra sugulę. Na, o šitas laukas čia yra Pakruojo rajone Starkonėse. Kažkaip tai tas, jisai iš pavasario buvo toksai išretėjęs. Po biškį gaivino kolega, šiaip pavyko atgaivinti, čia yra etana. Atrodo taip va. Toksai retokas jisai yra, bet nors stačias. Nežinau, čia labai gerai matosi ar ne, bet palei pagal byrėjimą į bunkerį labai panašu, kad koks 15-16 bus drėgmės. Tai nelaukiam, nes visur laukuose pilna, čia kombaino irgi nelaukiam, kol pradžius daugiau, nes reikia džiaugtis, kad nors iki tiek pradžiuvo, nes aš savo kūliau ten optimistą tą, kur tai buvo 19 drėgmė, tai labai skaudžiai per kišenę kerta, kiek apie 60 eurų beveik reikia atiduoti už džiovinimą. Kviečiai po 160, tai liek po 100 eurų šiandien, tai nelabai jau ir galą su galu eina sudurti visiškai. Nu ką padarysi? Nieko nepakeisi. Šiaip tai čia etana jinai yra, kad ir retoka, bet taip, nežinau, kviečiai tokie. Šiemet aplamai grūdai gan smulkus, nu, atrodo, tos drėgmės buvo ir tų trąšų gavo, sakykime, pamaitinimo, to mikroelementų visokiausių, bet kažkaip tai vat, dėl to, kai sakoma, šilumos nebuvo, matomai nebuvo pilnas tas fotosintezės, nebuvo normalaus to veikimo ir grūdai palyginus yra smulkus. Tai va, tai manau, kad kažkas tai vis tiek pasikoreguos. Priekaba perkrovimą darbuojas. Laukas čia gan ilgas, patogus toksai. Vienintelė problema šonės, vėjas labai neša, sakykime, neša ant dienų pultų, kadangi pas manęs yra skleistuvai, galima panešti prieš vėją, šiek tiek pakoreguoju šitą dalyką ir atrodo gaunasi visai normaliai.
šilsta gan stipriai, tai aišku, dėl to, kad kviečiai gavo nemažai lietaus, o fungicidinės buvo puoštas jau senokai. Tikimybė, kad jau įsirgs. Gali atsirasti fuzariozės. Jau. Svarbu, kad nebūtų šlapia. Da ir kombainai, jeigu glimsta, tai iš viso tragedija. Šiemet jau iššūkiai ištisai visur. Negana, kad lietus skalbė, tai kombainai klimsta, už džiovinimą irgi gan nemažai tenka pakloti. Galutiniam rezultate, tas, kaip sakoma, sakė, bus rekordiniai derliai, iš tų rekordinių derlių, nematau čia jokio rekordinio derliaus. Parašykit, kiek byra pas jumis. Nežinau. Čia tai tikrai stebuklų nematau. Sakyčiau, vidutinis derlius. Dar net sakyčiau, šiek tiek mažesnis negu kad paprastai būna. Ūkininkas labai priklausomas nuo gamtos, tai vat ir nieko nepadarysi. Gaila, kad miesto žmonės, tie, kurie nesusiję su žemės ūkiu, paprasčiausiai neįvertina šito. Dažniausiai parašo tokius skaudžius komentarus, kad ten jūs verkiat, ten jūs dainuojat ir taip toliau. Sakoma, jūs tik tai ieškot visokių ten nuolaidų, bet dėja, tų nuolaidų nieks mums irgi nedalina. Kad ir kaip bebūtų, tenka viską užsidirbti iš savų. Tos išmokos, sakysit, gaunat išmokas, bet tos išmokos tam ir yra, kad šiek tiek kompensuot praradimus, tą, ką mes prarandam. Ir tai tos išmokos nekompensuoja šito, kad mes galėtume konkuruoti su užsienio valstybėm. Nes paprasčiausiai ūkininkas ant tiek turi tos, sakykime, prisimti riziką ant savęs, nes paprasčiausiai, kaip dabar, sakykime, apsidraudžiau pasėlių, sako, reikia apsidrausti, tada bus viskas gerai. Apsidraudžiau pasėlių, sumokėjau keletą tūkstančių eurų už draudimą. Sakykime, praėjo liūtis arba kruša. Nu, jeigu kruša praėjo, tai dar kažkiek kompensuos, bet ir tai ten paskaičiuoja. Taip, kad kitas įk būna, kad net neapsimoka tą draudimą imti, nes paprasčiausiai sekančiais metais jisai pabrangsta tau. Erzin mane plintimos. Nusiima ausinės, pavargsta ausis nuo tų ausinių, laisvų rankų įrankų. Skambinai nekalba. Nu tu žalty, palauk, blėt.
pasimečiau, nežinau, apie ką kalbėjau. Matomai neįdomiai kalbėjau, už tai neprisimenu. Ką darysi? Tai va, dabar skaityk jau šiandien, kas jau yra, šiandien yra 11. 11 yra, tai skaityk dabar jau laikas kaip ir rapsą pradėti sėti, bet kada kviečiai nenukulti. Nu, va šitam lauke irgi yra planuojamas rapsas sėti, čia ne mano laukas, bet nesvarbu. Čia planuojamas rapsas sėti, už tai ir kuliam. Kad galėtume bent jau rapsą pasėti. Tai aš savo irgi bandysiu nusikult. Mano irgi stati yra kviečiai. Ten, kur rapsas bus, tai bandysiu irgi nusikult savo. Žiūrėsim. Gal pavyks, šiemet sėsiu Armanį ir triatloną. Pusę Armanį, pusę triatloną. Žinau, ten manęs kažkas klausia, kokia veislė numeris 1. Nu, ką aš žinau. Tos veislės kiekvienais metais vis kita yra numeris 1. Armanį aš esu auginęs, nu jinai gan normali tokia. Šiemet irgi, kur kūliau ten palei Latvijos rubežių, ten irgi buvo Armanį. Tai apie 4 tonas buvo derlingumas, tai ganėtinai normaliai, sakyčiau, nes jau kažką labiau iš rapsų irgi nepavyksta išspaust, dėl to, kad nėra insekticido sisteminio, su kuriuo galima būtų sukovoti paslėptas straubliais, ten tais visokiais. O ten, kur su kontaktiniu, ten ištisai keletą kartų, nu, aš tikrai neskaitau, kad čia apsimoka. Manau, kad čia tai va, šiemet būtų įdomu, nežinau, su kuo sėti, neapsisprendžiu, su kuo pasėti. Ar su savo sėti su Gaspardo, sėti su Tempo, ar sėti su Falcon. Kokius turit, sakykime, jūsų atsiliepimus? Nu, aš turiu omeny apie tiesioginę sėją. Neplanuoju aš skust. Reikia, kad trašas pasėtų. Būtų labai gerai, kada į tarpinį pasėlį pavyktų pasėti kartu, nes aš planuoju sėti. Ir būtų dar gerai, kad granulės išbarstytų Iron Max'ą. Tai va, kiek reikia vienu metu atlikti funkcijų. Tai būtų įdomu, parašykit komentaruose, su kokia sėjamąja sėti, su kokia jūs planuojat sėti. Sėklos šiemet Armanė, tiek triatlonas tikrai yra gan smulkios. Triatlonas yra pagamani 7 ten su galiuku kilogramai sėjos vienetas. O Armanė iš viso 6,2 pagamani, tai iš viso ten 2 kilogramus nereikės sėti į hektarą. Norma tokia. Tai va, būtų įdomu jūsų nuomonę išgirsti. Nu, čia tą trupučiuką galiu įkelti, buvau nuvažiavęs pažiūrėti savo kviečius. Nu, čia praeitą dieną buvau anksčiau biškį. Tai su dronu šiek tiek paskraidžiau, pasižiūrėjau, kaip atrodo pasėlis. Trumpai vėjas buvo didelis, daug neskraidžiau. Kad neprarasti droną. Jo, tai tiek daug nekalbėsiu, labai netempsiu filmus. Konkrečiai, jeigu klausit apie nustatymus,
galiu atversti nustatymus, bet aš juos čia nusistačiau. Esu nusistatęs įkėlęs klaso, sakykime, standartiniais ir trupučiuką pareguliavau. Sakykime, kulimo pobūgnis yra pamažintas, apatinis sietą trupučiuką pridariau, daugiau kaip ir viskas standartiškai yra pastatyta. Tokie tie nustatymai. Kągi, aš kaip ir atsisveikinu su jumis, nes tikrai nemažai darbo yra čia, tai ta prasme ačiū labai kanalo nariam savo, būtinai noriu padėkoti. Ir aplamai visiems prenumeratoriam, kurie prenumeruoja mane, palaiko mane, vis dar žiūri mane. Turiu aš ir dar vieną kanalą Vytauto virtuvė, bet dėja jau 2 metai niekaip neprieinu prie to savo virtuvės. Ačiū ten irgi prenumeratoriam, kurie žiūri vis man, ir prenumeratorių daugėja, sakykime, visus jau daugiau kaip metus neįkėliau nei vieno recepto, nes paprasčiausiai labai fiziškai daug atima daug jėgų, nes laiko labai daug suvalgo, kol pagamini, kol visą kitą, kol sumontuoji, praktiškai visą dieną išeina. Šičia praktiškai mažiau šiek tiek sugaištu, tai už tai ir vystau šitą kanalą, bet prižadu tikrai ir tenais aš ateisiu, būtinai dar įkelsiu ne vieną receptą. Tai va, tad iki sekančio pasimatymo ir ate! Po trupučiuką yra visur vandens, matosi. Yra pavaikščiota iš žvėriuko, šičia yra šito nenaudotas šitas. Gyvūnai stop. Naudota yra tik tai pamiškiai. Matosi, kokie takai praminti. Ir įtariu, kai jie jau nebeveikia, tie gyvūnai stop, nes jau praėjo laiko nemažai. Tai va. Išvaikščiota nemažai, tik įdomu, kiek žalos padaryta yra. Reiktų nueiti pėsčiomis, bet realiai aš ten neįsiu, nes paprasčiausiai laiko neturiu. Atlikiau pažiūrėti grūdų sausumą ir kiek čia tos kritulių yra. Bet jo, ten jeigu pasižiūrėjęs kaimyną palyginus, kur yra
nenaudotas tas gyvūnai stop, tai ten aišku žymiai daugiau yra tų vaikščiojimų. Nes gyvūnam reikia kažkur tai, kažkuo tai maitintis ir visa kita. Tai va. Čia aišku vanduo stovi. Labai vėjas šiandien didelis, tai todėl nenoriu labai skraidyti. Tai va, sėkmingai nusileidom su savo droniuku. Padarėm keletą vaizdelių. Einam taip pasižiūrėsim. Čia yra čia yra dėlovaras. Nežinau, veislė jinai tokia yra. Tikrai nėra maistinė jinai. Bet antra klasė tikrai gan stipri. Tai va čia iš drono, kur matėsi tos balutės. Jos nėra didelios ir čia labai kažkokios tragedijos aš manau, kad nebus, neklimsim. Čia labai tikiuosi. Čia kiekvienais metais, nežinau, aš čia esu kažkur filmuką rodęs, užlyginau su teleskopu tas duobės, jos vis tiek po biškį, kadangi nemažai tų važiavimo purškimo, tai po biškį visi ir išsineša. Čia kaimyno pupos irgi, čia greičiausia fuego, nežinau, bet labai panašios pagal tą. Bet jos yra sėtos trupučiuką anksčiau negu mano kokią savaitę gera. Na, o dėl lovaro tokias, nu aš jos gan retokai pasėjau, bet labai ir nesigailiu, kad retai pasėjau, nes jie krumėjasi neblogai, bet antra vertus tikėkimės ant grūdo šiek tiek gal bus stambėlesnės. Tai šie metai padariau dar tą tipo kokybinį maitinimą. Atidaviau 15 kg karbamido su 300 litrų vandens ir kartu įdėjau elasas, tos savo aktyvintos po 2 litrus, jeigu neklystu. Nu, buvo 2, buvo vienas maitinimas dar buvo padarytas anksčiau. Tai čia prieš išlendant varpai dar buvo darytas vienas, bet ten 8 kg tik tai buvo to karbamido. Ir dabar atidaviau, nu, čia jau reikia pažiūrėti filmuką kažkurį, tai čia, kur kokybinis maitinimas. Kažkaip panašiai vadinasi. Tai atidaviau tą. Išsitirpinau aš tą karbamidą būtent tarp bačkos, pusę tonos karbamido ant 10 kubų HTS. Toks yra bačka. Ir nu, aš išsitirpinau kaip ryte.
Ištirpinau ryte, o purškiau naktį. Nu, vakare ten apie 10 valandą kažkur tai. Nu, kai jau buvo grinai atvėsę augalai, kad nebūtų, kuo mažesnis būtų deginimas. Nu, ir paskutinėse laukuose tenais aš purkšdamas dar įdėjau po kilogramą magnio sulfato ir kalio sulfato. Na ir suprantat, šiaip tai gan ne visiškai pasiteisino tas variantas, dėl to, kad šiek tiek apdegino. Jeigu čia, sakykime, vos tik tai galiukai čiučiut buvo pabalę, tai tenais iš lapų labai mažai kas beliko. Stiebai buvo žali, ilgai dar buvo žali, bet visa kita buvo nurudavo. Tai va, nežinau, kas įtakoja šitam dalykui, gal nežinau, kad kalio ir magnio sulfatas aš dėjau tam belgišką, naudojau tas, kur šiltnamiam naudojamas kalio sulfatas ir magnio sulfatą taip pat belgišką naudojau. Nežinau, bet kažkaip tai nusivyliau. Reikėjo, nežinau, kažką, gal melasus daugiau įdėti, kad šiek tiek sušvelnintų labiau tą azotą. Nes pagal visą teisybę, kaip ir reikėjo trupučiuką to karbamido mažinti, bet kadangi nelabai kaip buvo man kitaip pakeistą tirpalą, tai palikau tokį. Bet ateityje žinosim, kad šiaip sąlygos buvo tikrai palankios purškimui, buvo vėsu ir buvo gan drėgna, net buvo šitavo būtent lauką, kaip purškiau, tai netgi buvo tokia trupučiuko migla krito. Ne tai, kad lyjo, bet tokia vos ne, kaip rūkas būna toksai ryte, tirštas toksai, sakykime, tai santykinė drėgmė buvo 100%, tai tikrai neturėjo deginti, kad didesnė net koncentracija gali būti, kad nebūtų deginus. Tai va, kult neišeina niekaip, man atrodo graži diena, bet kaip ir minėjau, kad rapsą kuliant, tai ten jokių problemų. Biški prapūtė vėjas, pradžiuvo ir gali kulti ir viskas, ir rapsas būna sausas. Na, o kviečiam, jeigu lietus palijo ir trupučiuką didėlesnė, sakykime, ten kokie 2-3 mm, jau viskas, jau praktiškai reikia laukti keletą valandų, o dar geriau net ir parą. Tai va, tai aš jau nekalbu apie tai, kad ten 14 drėgmės kulti kviečius, tai net nesvaigstu apie tai, bet nors 16-17 maksimum, kad būtų. Nes realiai kviečių kaina paliko, jeigu taip žiūrint antrą klasę, tai 170 ir jeigu atiduoti dar, sakykime, kokį 40 eurų už džiovinimą, na, patys suprantat, jau nebeatperka išlaidų, tai jau darosi sudėtinga ūkininkauti. Tai va. Tai per daug čia nesibėdavosiu. Ačiū visiems labai už dėmesį ir iki kito pasimatymo. Ate.